Vasarą su tėčiu kartu vykome į žvejybą. Su tėčiu buvo labai smagu. Aukščiau, meškerio, kiek aukščiau. Nereikia tos rankos. Aš supratai. Ką tu čia darai surinkęs? Aš nervuojas, aš esi nervuojas, aš nervuojas, aš esi nervuojas, aš esi nervuojas. Fizinis smurtas neauklėjimo priemonė. Kiekvieną gyvenimo dieną tu palieki įrašą savo vaiko atmintyje.